Melskimės, kad visagalis viešpats Dievas vandens nuplovintų šventosios dvasios galia suteiktų šiam kūdikiui naują dievišką gyvybę. Mieli tėvai, krikštatėviai, jūsų atneštas kūdikis krikšto vandens nuplovintų šventosios dvasios veikimu iš mus mylinčio dangaus tėvo gaus naują dievišką gyvybę. Todėl jūsų pareiga šį kūdikį auklėti tikinčią, kad ta dieviškoji gyvybė joje nebūtų nuodėmės žalojama, o nuolat augtų ir stiprėtų. Taigi pasiryžę atlikti šią garbingą pareigą ir prisimindami savo krikštą, atsižadėkite visokių blogų ir išpažinkite Jėzaus Kristaus tikėjimą, kurį skelbia bažnyčia ir kurį gauna krikštijantieji. Todėl kiekvieną jūsų klausiu. Ar atsižadate piktosios dvasios? Atsižadame. Ar atsižadate visų jos darbų? Atsižadame. Ar atsižadate visų jos vilioti? Atsižadame. Ar tikite į visagalį Dievą, Tėvą dangaus ir žemės sukūrėją? Ar tikite į Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų, mūsų viešpatį, kuris gimė iš mergelės Marijos, buvo nukankintas ir palaidotas, prisikėlė iš numirusių ir sėdi Dievo dešinėje? Ar tikite į šventąją dvasią, šventąją visuotinę bažnyčią, kuri bendravo, mokėjo atleidimą, kūno išmirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą? Taip tik katalikų bažnyčia, tai mes visi tikime ir garbiname mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Amen. Ar norite, kad Elzė būtų pakrikštyta nuo bažnyčios tikėjimų, kurį ką tik išpažinote? Paimkite ant rankų, girdite, kad ant dešinės rankos būtų galva. Ant dešinės rankos kaip? Aš matau, dešinės rankos atsistosiu, iš kitos pusės čia. Jau smakama šitą rankų, kad jinai nesustų galvos, nekeltų ir čia. Gerai laikykis, nes jai pakels galvą. Elze, aš tave krikštiju vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradėtas, dabar ir visados ir amžiams. Elze, visagalis Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvas, vandens nuplovinimo ir šventosios dvasios galia, išvadavo tave iš nuodėmės ir atgimdė naujam malonės gyvenimui. Tegul jis dabar tave patepa išganymo aliejumi, kad įsijungus į jo tautą, dalyvautum Kristaus kunigystėje, liudytum į pasaulį, plėstum jo karalystę ir užsitarnautum amžinąjį gyvenimą. Amen. Kaktą patepsim, masalėlį.
Eliza krikštu tapai naujų Dievo kūrinių panašiai Kristų, šis baltas drabužis tegu ženklas savo nepaprasto išaukštinimo ir nekaltumo. Tavo artimieji nemoko tave žodžiu, kas skatina gerų pavyzdžių, kad nekalta ir šventa laimėtų amžinąjį gyvenimą. Amen. Krikšto namo, tai uždėta. Deganti žvakė tegul primena tau Kristų mūsų šviesą. Jums, tėvai, krikštatėviai, padedu globoti tikėjimo šviesą šiame kūdikyje. Rūpinkitės, kad ir dabar Kristaus tikėjimo apšviesta nuolat gyventų kaip šviesos laikas ir tvirtai tikėdama taptų verta amžinojo džiaugsmo Dievo ir šventųjų draugėje. Mieli tėvai ir motinai, išatnešite savo brangų kūdikį ir prašėte pakrikštyti, krikštas ją padarė Dievo vaiko ir dangaus paveldėtoja. Jūsų pareiga ją tokią iškalti, kad pasižadate taip auklėti pakrikštytąją, kad ji mylėtų Dievą ir žmones. Imkite šią dukterį dabar jau Dievo vaiką, užauginkite ją tokią gerą, kad ji būtų ir Dievui garbė ir žmonėms džiaugsmas. Visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristumi, aleluja, aleluja. Mielieji, Elizai krikštu tapo nauju žmogumi tikru Dievo vaiku, vėliau paaugusi jis Dievą vadins savo tėvu, dalyvaus Kristaus aukos matoje priims patį Kristų į savo širdį, o sutvirtinimu gaus šventosios dvasios duonų gausą. Dabar prašykite šiam kūdikiui Dievo palaimos ir visi melskimės, kaip Viešpats Jėzus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teeina tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų įgundyti, bet mus nuo pikto. Tepalaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir šventoji dvasia. Amen. Dėkojame Dievui. Taigi pakrikštijo Elizą. Duok Dieve, kad tau būtų gera, sveika ir ilga tėvelė. O atmečiai duosim krikšto leidimą. Ir šakelę gali dabar gesinti, saugokit ją, kai eis pirmos komunijos ir bus paprastai krikšto žvakė ir pirmai komunijai. Gražios šventos. Ačiū Jums.